Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją, kurią pristato Citadelė. Sveikiname su jumis iš Pasvalio. Jūsų ekranuose pieno žvaigždžių arena ir čia Valunda. Geras perdavimas Guščikui nuo parketo. Čia idealiai tiesiog neatsargus perdavimai. Arlauskas suklaidino varžovus. Įsibėgėja. Atidyti Kadima Džeką. Džekas taip gudriai pabandė sužaisti. Pametė kamuolį, bet Arlauskas pirmas prie jo. Du taškai suprato. Arlauskas vėl situacijoje nugarą prieš Jerumbausko gavo kamuolį. Dabar nesidairė į komandos draugus. Turbūt ir teisingi kiti minusiniai, bendrai minus 9 naudingumo balai. Kazakauskas gerai surado kampe Justą Vieversį. 3 taškai. Vos nepametė kamuolio. Sidarevičius labai lengvai užatakuoja Tadą Budrį. Johnsonui, šis Valantinui. Valantinas net nežvilgtelė į krepšį. Buvęs ties 3 taškų liniją pats eina iki galo. Pato sezono pradžia gerai pradeda ir šio vakaro rungtynės. 5 taškai, 2 perimti kamuoliai. O Kazakauskas čia pelno 2 taškus su pražanga. Runkauskas naudojasi Guščiko užtvarą iš 3 taškų zonas. Čia savo stichijoje Marius Runkauskas. Lionis 26-23. Ir čia dar viena palangos klaida. Watsonas. Viena ranka. Kazakausko geras perdavimas nuo parketo. Ir Valunda. Kaip gerai perskaitė situaciją Kazakauskas. Kitoje aikštelės pusėje Watsonas. Smaginasi. Valangos Olimpas. Toks rimtas pareiškimas ir drąsus pažadas, bet tokius pasisakymus mėgsta Jonas Mulis Arlauskui. Vos jo neprarado pasvaliečiai. Čia Watsonas turėjo erdvės. 3 taškai. Matė atgal Watsonui. Prie jo Valunda. Džeko užtvara. Džekas įsibėgėjęs. Kazakauskas atakuoja Jerumbauską. Guščikas turėjo ūgio pranašumą prieš Atę. Jerumbauskas atgal Šimoniui. Na, čia tiesiog viskas labai paprastai yra. Vieversys, du varžovai prie jo. Budrys iš tolimos distancijos. Pataiko Tadas Budrys. Taiklių metimų. Danisevičius įveikė Watsoną. Watsonas. O Watsonas kairė ranka užsibaigė sėkmingai. Arlauskas perima kamuolį, įsibėgėja ir deda jį iš viršaus. Valunda. Sužaidė 2 prieš 2 su Guščiku, sulaukė užtvaros, pats užbaigė tą. Kauskas net 6 kartus yra suklydęs. Čia nepaisant to, naudingiausias komandos žaidėjas, Osimas Jerumbauskas tęsia savo. Vieno žvaigždžių žaidėjas. Guščikas 2 plus 1 su to paties Jerumbausko pražanga. Nu, 10 turi Olimpas. Watsonas iš toli. 3 taškai. Surastas metimui Runkauskas. Pražangos nėra. Išvengia. Runkauskas iš toli neatakavo. Čia metimas. Iš tolimos distancijos prameta Šarūnas Valunda ir tai yra viskas. 84-78. Pieno žvaigždės iškovoja pirmąją savo pergalę šiame sezone apskritai.